Kurgi pasislėpiai? Atik čia. Akla. Atik pas mane. Atik. Atik. Ką ten kramtai? Akva. Atik. Neteisi? Vėl slėpies. Aš tave matau, aš tave matau. Nu, gražuolė. Oh. Esi tualetą savo? Aqua. Ką ten kramtai? Ar skanu kramtyti? A? Skanu? Oi, oi, kur eini? Pas mane ateini? Eisi vėl pamyšti? Aik. Jė. Yeah. Girdž. Dėžė jėdama. Negalima. Akva. Atik čia.